Mildos ir Vaivos duetas namuose netrukus turėtų pagausėti. Išlaukiusi. O tai tavo vyras yra tavo vaiko tėvas? Tačiau kuri iš dviejų seserų laukiasi? Sveikinu, jūs esate nėščia. Žygi, bet mes turim tik valandą, tai aš nežinau, nuo ko pradėti. Nauja Obelis Nobel serija jau šį trečiadienį, 20 valandą, tik per TV3.